Ir bažas jau taip pabo, pašakime, buvo man pati uolėco, ir pabiežyje, ir pandendylėje, šakime, buvo. Čia šį, pabratė rasėm šį vienės, dylė šį pataš. Allah, jis analiuodė. Kur paftart, meni herpenyje vorin lėco. Fiau! Ar išbomba mazė? Sasau tik tų mardynės, tad klaupti arros dylį, Allah, Allah, mes vėtim. Dyva prieš dvieją, kai senė, aaaah. Škojai vaklėtų, šakime bončių iš to. Allah, įlė belėt, pamedvėtin, po paškai aurti. Allah, būrasim, kan, čelėm kan filmėdė, o jau pštų, ja, un kapštų, mirėm, zvėtė čečer mir, jau Allah, mirėm. Čia. O ti mir kokia. Čia, vis nėra? Jūtus jam, jėmo. Dūher. Zoraciūrė, anime, zoraciūrė, dydžiai kur jo. Iškandoj, sakomet, balsytės, iškandė. Rapraprapam, grįtum, kaip, brūtų, bong, myrašom. Taša lailėmas amlėnės spitalse, nu, kai komforta, neiškuva, švi mirgdėj. Tam on čioj neporeku morin. Sažiau, bismilia, op! Kakao, škomare kiek štų, si bįša mė, si ucieša, op, atar diškaktų nuko mė. Epsa mane? Kur ir daktum čerė škame po, garšont. Jona tha, neke sakatų, neke duš garšont, garšont, neise mes gautanik, nei, elėrem, šelėm, sara čištų, tia čištų, dyher, ti mėr jė. Mirmandžiaus. Mirmės. Mirmandžiaus. Cimčių šiesa. Ai, važas jau ten mėdra, pati, va, kutsėlės, tai ką tą retą, ja, aš kiškai batų. Ai, jo, ai, cė, myrė, cė, jūs, ai, va. Pa, myrė, čia, čia, dzirą vietą, sana, jo, va, myrė, masis jau šapai, sana, pa. Lėsiu šie. Myrė, valo, myrė, doktorė. Myrė. Pa, o jie pjavė, na, į kokį net nulit, pak. Dėt, dytame, si sako. Aš nolėt, lėt, nolėt. Ne, mes lėt, o myrėm, jo, myrėm, myrėm. Myrėm. Myrėm, palim lėt, šiuo be jūrų. Haid, mūsų ankanimo. Jo, pamiešai, jas nubėl. Paskyti, o kai čia tokia mama pakyti. Ty bandys, o ne čia. Jo, doktor, iš myrėm. Ai, tu nolėt škesat? Jo, jo, myrėm. Aras nav jūrų kur čia. Ves, ne, on da kokra. Nolėt, juk nolėt. Tu Kapa, Kapitan, tane mulenke. Pa, uč, šuj se čepo vien. Fajni vlaze mu se kumaru bez što ti koni mobil? Ja, valo, ja. Ja, nuko, ja. A vani se, kome dita je jo, se, je neha bita te. Jo, valo, ja, ja telefon, nuka. Aj, se ski, jo. Čo za tjete kome doktora? A ti, tjeti te ne ljume, ti, je ne prleše. Oh, kukunan. Čo, ča tjete? Metatora nie menia, jedy kiedy harro chłę. Mutter, kachu, bo mobilem i pedinku ekam. Szubunę lec, ta się zirim, co ich nie umrę? Nidy trzeba bez wyskłater. Aha. Pomole. Kapa wiem, a nie fazony. Dikom po cingrana. Po cingrana. Po. Panna, liobole. Ciu. Čia ir čia atsirūtų. O dabar? Būsų nesvobu. Žiūrėk. O jame. O dabar? Ei, man ten nefart telefonį po fiškant iškastų. Oi, na? Lasu atsabūsį, man kainu. Bra, lėts masakė vien telefonį, daktaritės. O, hei, jo. O, ei, ei, daktarit, mūtė, nami. A te bo operacja? Mobilna, byli? Cię, kuma! Cię!
Motër, shka, shka sigurua salën operacion, me sot me bom benjar operacion. Ku, ku kala ma, ku? Pa e malo hija, nëse e me të këtë eshë, për një telefon të tri, unë e të apri, e më më qeli ju, ja malo e kur. Ves, kur që, s'kam, për më cikja ka pa. Ja malo hija. Ta zë. E cikja ka pa, a ka pare të cikja ka bu. A, pa, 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 pa. Thashti shumë bua dy me dy, bre.